Sveiki, Tauragės radio klausytojai. Taigi sveikinuosi ir kartu su Europrotų kovų dalyviai. Šiandieną trečiadienis ir mes atplaukėm nuo jūros kranto tiesiai čia į Tauragės radiją pasilabinti, bet įtariu, kad užtruksim. Mes su Laurynu žadame truputį dar ir vėluoti, žinote. Turime čia tokį užsitaisę berzgaliuką, kad plaukti būtų lengviau. Čia gi lobis! Aš jį radau, bet apie tą lobį gal pasidalinsime per Europrotų kovų turnyrą. Taigi kviečiame 18 valandą visus dalyvauti, švęsti ir žiūrėti, o mes pasistengsime atvykti pavėluotai. Kol pabaigsime šitą, ačiū, mylėjai.